Hour savaitgalis. Taigi, brangiai, dar kartelį labas visiems, kas tik įsijungė, studiją Žiūrė ir Davylė, tai yra Twins stilistės, viena iš jų kitai, Živylė Davylė, yra suleidusi šakutį į koją. Jeigu ką, jeigu ką. Ne, aš turiu pasidalinti, nes nu, kitaip klausytai nepatikės, kad jūs esat tikros sesės, nu, nes nu, kaip be šakutės. Mes labai mylim, tik labai yra tas maža riba nuo meilės iki neapykantos. Jos beveik nėra, jinai tokia nematoma. Mano brangisos, praeitą laidą buvo tikras furoras mūsų eteryje ir mes nusprendėme šiek tiek, reiškiasi, paeksperimentuoti daugiau su jumis. Pasikvietėme antrą kartą, nes užminime ant tokios labai skaudžios temos. Tai yra klubinė mada ir face controlas. Tai yra tie dalykai, kurie Lietuvoje, na, sakykim, gyvena tam tikrą periodą tokį, nelabai ilgą, nelabai seną. Ir, nu, toks yra dar nelabai suvokimas dalykas, pagal ką yra sprendžiama, pagal ką, kaip reiktų atrodyti, bet pradėkim viskai šilės. Pirmoje dalį pokalbio skirkime, reiškiasi, pačiai klubiniai madai. Kas ta klubinė mada apskritai yra ir kuo jis skiriasi nuo kasdienio, reiškiasi, na, mūsų apsirengimo ir pakliuvimo į klubą? Tai žodžiu, nepaslaptis, kad Twins mėgsta naktinį gyvenimą. Tai žodžiu, mes laikome tikrai jau save tokiomis ekspertėmis ir galime patarti, kaip atrodyti. Tai iš esmės, kas skiriasi klubinė apranga nuo kasdienės, tuo, kad mes einame sužavėti, ar ne? Gal einame atsipalaiduoti ir gal rasti, ar ne, kažkokią savo antrąją pusę. Tai, Davylė, gal tu pradėk patarimus tiesiog žarstyti moterims? Taip, tai čia reikia vieną dalyką suprasti, kad tai netinka oficinė apranga, arba tai netinka tas mėgstukas, su kuriuo mes vilkime, vykdami pas mamą valgyti, tarkim, cepelinu. Tai reikia suprasti, kad tai turi būti ryškesnė, tai turi būti žaismingesnė apranga. Tai, pavyzdžiui, moterims ne visuomet tinka tos koktylinės, tokios blizgios suknelės, gali būti ir klasikinė, bet tada kažkokios turi būti detalės, ryškus auskarai, diržai, kepurės, skrybelės, to nebijokim. Kas negali pagal savo figūros tipą leisti vilkėti ir dėvėti sukneles, tai tada patarčiau, na, vilkėti klasikinio tipo kažkokios tai kelnes ir švarką, bet vėlgi nepamiršti detalių. Na ir taip pat tas visas lateksinės kelnes, kurios šiuo metu mes esame apsirengę, jos dabar labai labai madingos ir nebijokite to tokio požiūrio, kad vyrai sakys, o dieve, jis čia atėjo mūsų vilioti. Na, iš esu mes rengiamės pačios savo. Taip, ir gal tokia esminė taisyklė, kad jeigu jaučiatės gerai, tai ir vilkėkite tas kelnes ir nesvarbu, ką pagalvos apsauginis, ten kažkokios draugės. Tiesiog... Nebent, turi pagalvoti, ką apsauginis pagalvos, nes tu nori, kad jis tave leistų. Taip, bet aš bandau su latekso kelnėm įleisti. O su latekso šortais galima įeiti į klubą? Ar šortai šiaip iš principo yra tas klubinis drabužis? Jau nelabai, dažnai jau šortai būtų, jau reikia į fetišo vakarėlį ten eiti. Su batagėliu. Mes čia diskutavom netrija, vaikinai, kurie, pavyzdžiui, na, taip kartais būna, kad po darbo penktadienį neturi laiko grįžti namo ir čia, reiškiasi, su kostimu, su švarku, ateini, žinokite, ir jums reikia svarbiausiai dasibrauti iki rūbinės. Jeigu jau pro tą face control'o dalį praėjote, a jeigu nepraėjote, tai tada darote sekantį žingsnius. Metate švarką lauk, nusirišate akaklarą, iš tai užsiraitojate rankovės, prasistikate mažų mažiausiai pirmas dvi sagas. Taip, išsitraukite grandinėlę. Svarbiausia, kad auksinė būtų. Parodėte aplukuotą krūtį. Ir nepamirštate šiek tiek susivelti plaukus. Taip, tai Živylė gali pasakyti, ką vyrai turėtų daryti, kad jos įleistų. Tai Vataliksas tikrai labai gerai pasakė, nes dabar tas gyvenimo tempas yra toksai didelis, tai kartais tenka tiesiai šotis, o nerti tas linksmybės, tai tikrai Aleksai labai gerai viską pasakėjai. Ir tiesiog, nes tu tokiu atveju paslėpiu tiesiog to pavargusio vyro įvaizdį. O kasgi vyrams, kaip ir moterims, detalės ir dar kartą detalės, tai ir tinka ir visokios peteliškės, ir ta pati fantazija, apie kurią kalbėjome praeitoje laidoje, ir sąsagos, ir sagos, kažkoks dyžas įdomesnis, aišku, vyras turi gerai ir skaniai kvepėti. Jo, čia gal reikėtų nepamiršti, kad turi būti kvepalais natinkami, ir tikrai nepamiršti, kad reikia pasikvepinti. Tokiu vakarui galima rinktis ir sadresnius, tokius tamšesnius, ryškesnius, ten nelabai kažkokius gaivius. O klausimo, o jeigu vyras nori dėvėti sportinius baterius, ar jis gali eiti į klubą?
Na kaip, irgi priklauso nuo klubo to griežtumo fizinio kontrolo, bet iš esmės jau nedarykime kažkokios sportinio to žaidimų sporto aikštelės, tiesiog jau labiau klasikinius batus dėkimės, bet vėlgi, jeigu kažkokie ten tavo tie batai snikers yra įdomus ir ryškus raudoni, kodėlgi ne prie kažkokios raudonos maikutės juodo švarko, tiesiog tikrai... Aš jau matau, kaip Balenciago savininkai dabar už 800 eurų prie durų tiesiog verkia krokodilo akimis ir negali įeiti į klubą. Dar trumpą pertrauką, mes netrukus vėl grįšime su Twin stilistėmis, šiandien apie klubinę madą ir face kontrolą. Taigi mes grįžtame į studiją ir čia, kaip jai netiria, jokiausi barakudų pradžio mokslis. Sakysiu, kodėl? Dėl to, kad atpažinti turtingą vyrą yra mokslas. Yra mokslas, o turtingus vyrus dažniausiai medžioja barakudos. Nes natūralu, kad tikros, padorios, gražios, mandagios, išsilavinusios merginos klube neieško vyrų. Kaip Twins. Pasakė ir nepatikėjo, ne? Taip, čia gal dar viena visiškai atskira tema apie santykius ir apie tai, kur yra geriausia vieta surasti tą vaikiną arba bet vyrą. Bet sąlygai gali ir ten surasti, tu niekada nežinai, kur atėjęs, koks įsilavinęs, daug knygų perskaitęs vaikinas. Jo, gal netyčiai draugai iš ofiso ištempė. Taip, ištempė, jis nenorėjo atėjo ir pamatė. Ir pamatė tvils. Ir nežino, kur ir kurią išsirinkti. Kankinsis visą gyvenimą. Taigi viskas tada. Pradžio mokslis. A, tai žodžiu, kaip atpažinti turtingą pasiturintį vyriškį. Tai visų pirma, pirmasis brožas tai yra, kad toks vyras būna įdegęs. Nes suprast, jis turi pinigų leisti laiką šiltose kraštuose. Soliariume, ne? Bet merginos, svarbiausia, kad nebūtų perdegęs. Perdegęs. Bet, o ką tu žinai, gal jis netyčia užmygo ten beskaitydamas kokią knygą. Ok. Tai kitas... Tai kita detalė, tai yra labai svarbi, tai yra laikrodės. Na, iš esu, aš pati visuomet atkreipiu dėmesį laikrodžius ir, na, turbūt akis iš karto mato, ar tai yra geras laikrodės, ar tai yra tiesiog, na, iš garių nupirktas laikrodės, bet tiesiog tai yra detalė, kuri tikrai išduoda, na, tam tikrą statusą vyro. Ar tu žiūri į tą laikrodį, reiškis, į tai, ar jis auksinės, ar ne, į pavadinimus? Ne, ar jis kokybiškas ir, okay. Ir pavadinimas, bet tai tiesiog, nu, gali matyti, ar jis atrodo pigiai, ar okay, atrodo, o, mano laikrodis sportinis, nu, ne? Vat, dabar... Tai tu tokį užduotum klausimą, aha, sportinis laikrodis. Nu, vyras sportuoja, prisižiūri, bet ar jis turi pinigų, tai dar klausimas. Blemba, tie laikrodžiai žiūri, brangus. Tai jau čia, žinai, vat, ne kiek... Vat, na, aišku, nu, ne 50 tūkstančių eurų, bet, nu, saliginai... Gerai, žinosim, Aleksai, pasisidavė, dabar slėp savo telefoną. Gerai, kitas dalykas, kad paprastai turtingi pasiturintys vyrai, tai niekada nedemonstruoja ten Gucci, Prada, tos logotipus, ten kur būna gariūnų, nusipirkę vyrai maškinukus. Arba iš ten, Turkijos. Tai tiesiog etiketės būna labai mažos, arba vos pastebimos, arba iš viso jų nesimato. Jeigu, tai merginos neapsigaukite, jeigu vyrai ateina į klubą su Gucci užrašu ten priekyje ant maikutės, tai, na, nebūtinai jinai bus Gucci. Tai, nu, reikia vengti tų logo, turbūt. Kitas dalykas, tai, na, ir kažką liksite, dėl diržo, nes diržai dažniausiai, pavyzdžiui, tas pas Gucci, ne, ar ten Chanelis, nu, jie, nu, tą logotipą ten... Diržas, gal ir viskas gerai, bet mes kalbame būtent apie maškinėlius. Okay. Bet klausimas, ar tu nori tą Gucci demonstruoti, žinai? Taip, tai va, kitas dalykas, tai vėlgi norime priešti, kad pasiturintis vyras, na, jis neteis labai įsipuošęs, išsipūstęs, na, tiesiog šiaip pasiturintis ir turtingas vyras, jisai supranta, kad moteris šitoje sferoje tiesiog laimi ir jos ten turi rodyti savo gražumus. Jis tiesiog atės su kokybiškais, gerais rūbais, kažkokiais medvildiniais maškinėlis Oxfordo, tarkim, bet, na, jis nebus ten susitepęs žėlę plaukus ir tiesiog, na, visą švitės. Tiesiog jie mėgsta kitose sferose būti lyderiai, bet ne klubuose. Ir dar toks skiriamusis brožas, kad paprastai pasiturintys vyrai nenešioja piniginio, turi tiesiog vizitinių kortelių dėklus. Na, nes tiesiog jam turbūt smulkiosios monetos yra, na, ne pinigai. Vargas. Tai va, merginos, žiūrėkit, ką vyras traukia iš kišenės, ar kortelių dėklą, ar piniginę. Ir ar jis paprašo numerio ir jis duoda vizitinę kortelę.
O klubas yra darsia priimta duoti vizitinę kortelę, labas, kuo vardu ir taip, ho, kuo vizitinė kortelė. Būna labas, jeigu nori mane surasti, štai vizitinė kortelė. Toks, nu taip, sausas, aš tą kortelį įdėčiau jam į gėrimą. Nu darsia tikrai, nu, o, gavo kortelę, tipo. Labas ten aš ten, Edvardas. Nu, bet sutikti yra toks netradicinis būdas susipažinti. Taip. Gal tu atkreips dėmesį. Bet čia taip, čia aš irgi suprantu, kad jau vyras nori parodyti, kad kažką turi. Jo, aš... Tai bank account, žinai, geriau į mobiliagį žiūrėti, va, ten, žiūrėkia, būna supurto telefono programėlė ir ten daug nuliukų sugrinta. Oi, netyčia kažkaip. Oi, čia taip gausi, netyčia. Tai va, atidegi, žiūrėkit, merginos, žiūrėkit į odą vyro, jeigu prižiūrėta gera, tai reiškia, jisai turi... kažką tai sąskaitoje. Tam, tadam, barkūdų pradžio mokslis. Merginas, darom trumpą pertrauką, po kurios vėl grįžime prie face controlo ir be abejo, kad šiandien bus vėlgi dar ta ypatinga laida, kurios galiai vienas iš jūsų turės galimybę atsakyti tinkamai klausimą ir jį atsakęs gaus susitikimą ir sutvins. Taip. Studijos numeris 85-203-0290. Tam. Brangiai, puolam skambinti telefonu ir tu pat išgirsite klausimą. Būtent išgirs klausimą tas, kuris pirmas prisiskambins. Taip, turime skambutį. Gerą dieną. Labą dieną. Kas paskambino? Mindaugas. Sveikas, Mindaugai. Mes kartu su Twins sugalvojame klausimą. Klausimas nėra baisiai sudėtingas, bet tu gali pamėginti jį atsakyti. Kuriame mieste yra griežčiausias face kontrolas? Yra trys atsakymo variantai, bet tu gali šauti iš karto. Aš galiu nevardinti. Jeigu nori, gali bandyti. Nu, gal pasakyk, nors aš manau, kad visgi sostinė, bet... Sostinė, tai jo be abejo, kad sostinės. Tikrai neignalinai. Maskva... Paryžius arba C variantas Niujorkas. Oho. Nu kaip, nu tokie didesni miestai parinkti. A, B ir C, Maskva, Paryžius, Niujorkas. Nu taip, ne, galbūt jau būna Maskva. Maskva. O kodėl tu taip galvoji? Nu, labai turtingas šiaip. Nu, kaip pasakyt, labai irgi prestižinis dalykas yra Maskva. Tai... Miestas labai susiskirstęs yra ir labai aukštų yra ir labai ir žemų, kaip sakoma. Mirgai, žinok, aš tau turiu tik tai paantrinti, nes tu esi visiškai teisus. Valio! Sveikinimai didžiausiai, Mindaugai. Nepadėk ragelio, mes tuoj pat su tavim susitarsim, kaip tu atsiimsi savo prizą ir visiems kitiems linkiu toliau likti kartu su Pau Hit Radio, o mes netrukus vėl grįšim į eterį, ne, merginos? Taip. Radio. Ką mes tik vėl grįžome trumpam į studiją. Stilistės Twins šį šeštainį kalbėjo apie klubinę madą. Įrašą be abejo mes patalpinsime į mūsų mediateką arba įdėsime į mūsų pauketradio.lt. Taip pat ten įdėsime ir mūdus, taip vadinamus stilistinės apibraižas, jeigu galim jas taip įvardinti. Tam tikrus drabužius, kurie dera tarpusė arba į ką žiūrint, galima būtų prisiderinti tai, ką jūs turite spintoje. Tai tokie paveiksliukai su švarkeliais, batais, diržais, aksesuarais. Tai visa tai bus sudėta į Power savaitgalio polapį kartu su įrašu, o kol kas mergina. Nori pasididžiuoti ir papasakyti trumpai apie tai, kad rytoj gyvai galite jas pamatyti Vokiečių gatvėje vienoje iš cukrainių šugamūr, kur jos darys kažkius keistus dalykus. Tai jūs valgysit ar kas? Tai mes valgysim ir gersim, bet ir kalbėsime apie slow fashion madą. Tai kad šiame visame kalėdinime šumulė nepasimestumėm ir tiesiog pakalbėtumėm, kaip visko nepirkti iš eilės, o pasirinkti tvarius ilgaamžius rūbus ir jos derinti tarpusavį keisti ir kurti naujus įvaizdžius. Tai kviečiame rytoj 11 valandą Sugar Mur mes ir dar mūsų draugė, tai yra Volimi studijoje ženklui, kurie Ronete, kalbėsime visos apie tvarią madą, laukiam tiesiog. Taip, ir ten jos bus labai gražus mėgstukai, kur tiesiog mes parodėsime, kaip su vienu mėgstuku galima sukurti 20 skirtingų įvaizdžių. Tai labai laukiam 11 valandą Sugar Mur.
Pasibrančinkim. Pasibrančinkim. Supratau, gerai, merginos, tai gero jums renginio rytoj. Aš tikiuosi, kol kas dar nespoilinsim ateinančio šeštadienio temos. Priversime klausytojus įsijungti mus vėl ateinantį šeštadienį ir tikėkimės, kad vėl gadysim jūs nustebinti, padovanoti dar vieną galimybę kažkam imti ir gražiai atrodyti. Taip. O taip pat ir lauksime, kaip sakant, tų rezultatų iš Mindaugo ir iš praeitos laidos nugalėtojo, kuris žaismingai padovanojo šį susitikimą savo žmonai. Taip, pat matot, kokie yra geri Lietuvos vyrai. Ar mes galim skūsti Lietuvos vyrai, subūt ne? Manau, kad turbūt, tikrai, bet ne. Turbūt. Merginos, ačiū jums. Ačiū tau, Aleksai. Dar vieną šeštadienį praturtinot mūsų studiją ir nepralinksminot. Iki kito susimatymo, gero likusio savaitgalio, gero renginio rytoj. Ačiū. Ate.